Vangiai besitraukianti žiema liūdina ne visus. Yra tokių, kuriems kur nekur dar esantis žiemos patalas šioks toks saugumo garantas. Kalbame apie mamas. Mamas, kurių mažieji vijurkai, vos pasirodžius pirmiems pavasario saulės spinduliams, nenustygsta vietoje ir veržiasi į lauką. O ten vaikiška energija neretai baigiasi ašaromis. Pavasaris tai vis tiek viskas tirpsta. Pradeda purvai ir viskas, o mano kai vaikai labai guvus ir nenusėdintis vietoje, tai aišku, jie išlėkia į lauką ir tuoj prasideda visur karstytis, kai sniegas tai gerai, balta visur, o maniškis labai valiojasi žiauriai ir jam reikia visur lipti, išsivaliotis, ir ten pakast kažką gražiai negali, jam tai reikia atsiklaupus vos ne keturpėšę. Tai aišku, jau to pavasario šiek tiek prisibijau, nes jau aš įsivaizduoju, kokis jisai grįžt namo. Tai bus purvinas su nubrozinimais, visokie keliai, viskas. Tai va, tai ir kažkaip tai laukiam to pavasario, bet ir iš kartų ir nelabai laukiam. Vilnietė Eglė, auginanti 6 Ugnių ir 1,5 metukų Liną, žino, kad pavasaris atneš ne vien saulėtas ir nuotaikingas dienas. Kas linksmai prasideda, ne visada linksmai baigiasi. Kad keliai nubrozinti ir iš tikrųjų gana stipriai buvo nubrozintas vienas iki kelias, tai labai bijojau iš tikrųjų, kad neužpuliuotų ir kažkokios infekcijos nebūtų, nes gyjo gana ilgai. Bet aišku, išgyja. Tie nubrozinimai vis tiek vėliau anksčiau išgyja. Tik tai, aišku, gerai būtų, kad jie netokie skausmingi vaikai būtų. Kiekviena mama savo vaikui linki tik gero, tačiau lakstyti iš paskos su pagalve nesuspėsi. Blogiausia tai, kad nusibalnojus kelį, mažasis ligoniukas ne visada noriai pasiduoda mamos siūlomiems gydymo metodams. Tai aišku, ašarų pakalnė būna, bet vis tiek stengiamės nuplauti, kažkaip dezinfekuoti ir pleistro nemėgsta, jau pleistras kažkoks yra priešas numeris vienas, tai net neklijuojam, rišti irgi bijo. Tai taip ir lieka, patepi gal kažkiek kraštus ant tos jodų ir viskas, ir toks ir gydymas gaunasi. Mamos žino, tos menkos nubrozinimo žaizdelės gali prišaukti didelių bėdų. Mamų baime pagrindžia ir nemaloni statistika. Mažytėje žaizdelėje prasidėjęs kraujo užkrėtimas, kai kuriais duomenimis nusineša daugiau vaikų gyvybių per metus nei vėžys. Vaikų traumų matyt neišvengs nei viena šeima, tačiau užbėgti už akių baisioms jų pasekmėms galima namų vaistinėlėje turint betadin. Betadin – tai vienas efektyviausių vietinių antiseptikų, kuris pasaulyje naudojamas jau 60 metų žaizdų infekcijoms gydyti ir jų pasikartojimų profilaktikai. Tai ypač efektyvi apsauga nuo kraujo užkrėtimo. Dėl tam tikrų veikliosios medžiagos jodo povidono savybių, betadin veikia daugelį mikroorganizmų – grybelius, pirmuonis, kai kurių bakterijų sporas ir virusus. Laboratoriniais tyrimais įrodyta, kad betadin veikia gerokai stipriau ir greičiau nei kiti antiseptikai. Jis modernus, mažiau toksiškas nei įprasti jodo preparatai, be to mažiau dirgina, todėl juo galima tepti net gleivines. Gerai tinka nubrozdinimams, nudegimams, praguloms gydyti. Beje, ypač svarbi rodos buitinė smulkmena, betadin skirtingai nuo kitų jodo preparatų mažiau tepa ir yra lengvai nuplaunamas. Betadin – tai pirmoji pagalba susižeidus, kuri turėtų būti kiekvienų namų vaistinėlėje.